noriu pasveikinti Dalių Aleksandravičių su jo įmonės, vienintelės Lietuvoje gyvai teleskopais prekiaujančios įmonės iki šiol, IDD, UAB IDD, teisingai, 20-mečių. Tai yra šiandien sukanka 20 metų šitą įmonę ir linkiu dar tiek pat ir dar daugiau gyvuoti. Pasveikinkim. Na ir jūs plojat tikrai nebereikalo, mačiau ten du skanius tortus, bet čia Dalius turbūt pats pristatys, duosiu mikrofoną ir jau čia, kaip sakyt, tos tortus kaip jis dalins, ar čia bus konkursas, koks ar kas, tai pasižiūrėsim.